Šiandien naujienų laidoje Info studija žiūrėkite. Šiauliuose daugėja turistų. Visuomenės sveikatos biuras kviečia seniorus įsitraukti į veiklas. Atidengta atminimo lenta Olegui Truchanui. Labas vakaras, savo darbą pradeda naujienų laida Info studija. Kviečiu žiūrėti. Vakar buvo minima pasaulinė turizmo diena. Ta proga teiraujamės, kokie šie metai buvo Šiaulių miesto turizmo informacijos centrui. Vakar buvo minima pasaulinė turizmo diena. Klausime praeivių, ar mėgsta ir daug keliauja. Šiandien mes teiraujamės, kokie šie metai buvo Šiaulių turizmo informacijos centrui. Šie metai buvo tikrai geri, todėl kad jau nebe pandemijos metai, tikrai turistų daugiau ir nuo šių metų pirmos dienos, nuo sausio pirmos iki rugsėjo pirmos dienos, turėjom 27 700 turistų, tai yra 12% daugiau negu praėjusiais metais. O keliauja daugiausia lietuviai. Į mūsų regioną atvyksta latvių, ženkliai padaugėjo estų. Kita nemaža dalis gyventojų renkasi ekskursijas. Kas keliauja? Tai be jokios abejonės didžioji dalis Lietuvos piliečių keliauja į Šiaulius, į Šiaulių regioną, kaip kaimininė šalis. Pirmiausia yra latviai. Ženkliai matom padaugėjusi estų skaičių. Žmonės, ypač jeigu netostogos, dažniau, aktyviau keliauja ir savaitgaliais. Ir tikrai renkasi ekskursijas, populiarumo nepraranda ekskursija į katedros bokštą ir miesto svečių, ir labai džiugu, kad ir šiauliečiai. Kalbėdama apie metų naujienas, direktorė džiaugiasi atsiradusiais naujais info terminalais, taip pat naujų meninių objektų, renginių gausa. Mūsų šių metų tokios naujienos labai stipriai infrastruktūrinės, todėl kad šiais metais mieste atsirado 4 nauji infoterminalai, jų tiesiog nebuvo mieste, atsirado meno objektas Saulės veidrodis, interaktyvus, pabaigėme 2 projektus. Renginių gausa yra iš turizmo centro pusės, be jokios abejonės yra susijusi su pastovė savaitgalinė veikla, kada renkam grupės užsakomosiam ekskursijoms ir ji labai yra matoma kitose mūsų renginiuose, tai galiu minėti bažnyčių naktis, kur šiais metais labai buvo gausu žiūrovų, klausytojų, ką tik buvo paveldo dienos, ypatingai gausi ir tokia pirmoji visoj Lietuvoj buvo turizmo gatvė, galim sakyti tarptautinė, todėl kad niekur tiek nebuvo daug, virš 40 dalyvių iš Lietuvos ir iš Latvijos. Ir tik tai džiaugiesi, kad žmonės nori keliauti ir keliauja. Kad turizmas Šiauliuose klestėtų, prisideda ir Šiaulių miesto savivaldybė, paremdama turizmą. Šiaulių miesto visuomenės sveikatos biure vėl puikios įtraukiančios veiklos seniorams. Šiuo metu visuomenės sveikatos biuras įgyvendina projektą Socialinis receptas, kuris skirtas seniorų emociniai ir fiziniai sveikatai gerinti. Mūsų visuomenės senėjimas vienas sparčiausių visoje Europoje. Akivaizdu, kad vyresnio amžiaus žmogui yra didelis poreikis bendravimui, įdomioms ir praturtinančioms veikloms. Visa tai, organizuodami savus projektus, stengiasi suteikti Šiaulių visuomenės sveikatos biuras. Socialinis receptas – tai projektas skirtas seniorams, kurie yra sulaukę senatvės pensijos amžiaus. Šio projekto tikslas yra įtraukti seniorus į įvairias veiklas, ilgalaikės veiklas, tokias kaip kultūros, sveikatingumo, neformaliojo švietimo, dalyvavimas veiklose, kur yra kuriamas socialinis ryšys, pagerina psichologinę būklę, gerėja nuotaika, yra mažinama socialinė atskirtis, na ir žinoma, mažėja ligų tikimybė. Šiaulių miesto seniorams visa puokštė įvairių siūlomų veiklų, o dalyvavimas juose yra visiškai nemokamas. Seniorai gali rinktis iš daugybės įvairių veiklų, vyksta įvairios edukacijos, koncertai, skaitmeninio raštingumo mokymai,
skaitytojų klubai, protmušiai, na ir daugelis kitų veiklų, taip pat galima išbandyti ir prisijungti prie savo narystės. Yra galimybė laisvai rinktis, kuriuose veiklose yra norima dalyvauti, o kuriuose ne. Tam, kad šis projektas būtų įtraukus ir įdomus, prie jo prisideda ir kitos miesto įstaigos, kurios džiaugiasi tokiu prasmingu bendradarbiavimu. Šiuo metu yra Šiaulių Povilo Višinskio biblioteka, yra Šiaulių valstybinis kamerinis choras Polifonija, taip pat yra Šiaulių Aušros muziejus ir visi jo padaliniai, taip pat veiklos vyksta ir mūsų Šiaulių visuomenės sveikatos biure, taip pat yra ir Lietuvos Raudonasis kryžius, kur galima išbandyti savo narystę. Tai biblioteka socialinio recepto, na, senjorams, kurie nori dalyvauti socialiniam recepte, siūlo labai įvairias veiklas pagal skirtingus pomėgius ir pagal skirtingus norus. Siūlome edukaciją vienas atspaudas, tai yra iš meninės pusės edukacija viena iš populiariausių, na, menas gana tokia lengva edukacija ir joje paprasta dalyvauti, paprasta būti kartu, nes senjorai ateina ne vieni, ateina su draugais ir čia susirinka iš tikrųjų netokia ir maža grupė, nepažįstami būna vieni su kitais ir susipažįsta, žiūri, kaip vieni piešia, pasima kažkokių tai idėjų iš kitų, pasitarė, pasigrožė vieni kitų darbais, tai labai šita edukacija veikia būtent socialiniam receptui. Dar iš populiaresnių yra skaitmeninių raštingumo mokymai, tai ateina pasimokyti bent jau tų pagrindinių įgūdžių, dirbti su kompiuteriu, su internete, ieškoti informacijos. Yra viena iš populiaresnių paslaugų ir garsiniai skaitimai, prisiminimų bei ieškant. Esame socialinių receptų pateikę ir dar vieną paslaugą, tai tiems senoliams, kurie, tarkim, turi judėjimo negalę ar dėl sveikatos problemų negali ateiti į biblioteką, yra vyresni nei berods 70 metų, tai mes siūlom paslaugą knygos į namus. Kai bibliotekos darbuotojas gali atvykti į namus, atvežti užsakytas knygas, šiek tiek trumpai pabendrauti. Tokia irgi gražus žestas iš mūsų ir, na, ir mums malonu, kad skaitytojas netgi neteidamas į biblioteką skaito knygas ir malonu senyvamžių žmogui, kad gauna dėmesį tokį. Projekte dalyvaujanti Povilo Višinskio bibliotekos edukatorė sako, kad patirtis rodo, kokios didelės vertės yra tokie projektai. Tokie užsiemimai, va tas, tie projektai, jie labai labai nureikalingi. Aš pati esu tris projektus turėjus senjorams, mes rašėme mano gyvenimo knygą, knygą kūrėme kitaip. Tai žinokit, jie sakė, vadovė, kai tik bus vėl naujas projektas, mus kvieskit. Tai rodo, kad tikrai reikia va ta kategorija žmonių. Mes dar čia tik, kaip aš sakau, turbūt lašas tame vandenyne visų tų renginių, tikrai neatliepiam visų norų. Na, o visi norintys dalyvauti gali registruotis kreipdamiesi į Šiaulių visuomenės sveikatos biurą bei ieškoti platesnės informacijos sveikatos biuro interneto puslapyje. Rėkyvoje iškilmingai atidengta atminimo lenta žymiam keliautojui šiauliečiui Olegui Truchanui. Plačiau apie tai reportaže. Vakar gimimo šimtmečio sukakčiai paminėti, Rėkyvoje ant užeigos pastato buvo atidengta atminimo lenta žymiam šiauliečiui, keliautojui, fotografui, gamtosaugininkui, buriuotojui Olegui Truchanui. Nu, šiemet yra išskirtiniai metai, kadangi rugsėjo 22 dieną sukako 100 metų, kaip Šiauliuose gimė keliautojas, buriuotojas, gamtosaugininkas Olegas Truchanas. Prieš 20 metų mes beveik nieko nežinojom, kadangi toks laikotarpis buvo, kada tie žmonės, kurie gyveno arba buvo išvykę, migravę į kitas šalis, apie juos mes nelabai turėjom duomenų. Bet jos sesuo, Nina Kantvilas arba Trukanaitė, kuri mokėsi mergaičių gimnazijoje, savo laiku parašė Šiaulių naujienos laišką. Ir man teko su to laišku susipažinti ir aš parašiau ir mes taip susipažinom ir pradėjom bendrauti. Daug įprasminimo darbų, tai ir parašyta knyga, paroda apie Olegą Truchaną ir kitą, atlikta keliautojo advokato Jono Nekrašiaus iniciatyva. Olegas Truchanas mane patraukė pirmiausia gamtosauginę veiklą, tai kad jis buvo žinomas kaip keliautojas, fotografas Australijoje, Tasmanijoje. Ir vėliau, reiškia, jo gyvenimas įsivystė kito, kad tyrinėdamas aš supratau, kad reikia mūsų būtent žmonėms, šiauliečiams, lietuviams papasakoti plačiau, taip gimė knyga. O šiandieną mes pristatome ciklą, lyg tai ciklos pabaiga, tai iš pradžių buvo paroda Vincauskių namuose skirta Olegui Truchanui, toliau buvo Julio Senonio gimnazijoje
tam tikri renginiai, ąžuoliuko sodinimas, parodos taip pat perkelimas iš Venclauskių namų. Įprasminimo lenta Rėkyvoje pasirinkta neatsitiktinai, kadangi Olegas Truchanas buvo ir buriuotojas. Čia praleido daug laiko. Šitas renginys yra skirtas tam, kad būtent Rėkyvoje, kur Olegas Truchanas buriavo, kur čia praleisdavo daug laiko kartu su kitais draugais, čia būtų irgi tam tikras ženklas, nes Šiauliuose Padirsių gatvės gyveno, Julijaus Senonio gimnazijoje, tuo metu Berniukų gimnazijoje mokėsi, o čia tie 4 metai, būtent nuo 41 iki 44 metų, čia buvo pagrindinis jo laiko praleidimas, tai buriavo, ilsėjosi su draugais ir čia vyko ta sąlytį su gamta, kuriais vėliau tą meilę pernešė į Tasmaniją. Mes turime saugoti gamtą, o ne užkariauti ją, taip kalbėjo Olegas Truchanas. Apie artėjantį renginį Vėjo dieną pasakoja Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos botanikos sodo direktorius Martynas Kazlauskas. Labas vakaras. Šiandien svečiuojamės Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos botanikos sode ir kalbiname Martyną Kazlauską, jo vadovą. Tai Martynai, iš tiesų skaičiuojam tikriausiai, netikriausiai paskutinės rugsėjo mėnesio dienas ir bene ketvirtą vasaros mėnesį pagal orus, nes tokie orai rudens tikrai neprimena. Ir žinome, jog šį šeštadienį jūs taip pat organizuojate šventę, kurios pavadinimas yra Vėjų diena. Toks įdomus, intriguojantis pavadinimas, sakykit apie ką šį šventę, papasakokit mum apie ją plačiau. Pati idėja ją minėti, tai buvo susijusi su Liberto Klimkos teigimu, kad Pamario gyventojai, dažniausiai Pamario, bet ir kiti galėdavo švęsti Vėjų dieną, kuri visada būdavo rugsėjo 29 dieną. Tai 29 gali būti ir penktadienis, ir ketvirtadienis, mes nusprendėm šeštadienį daryti artimiausią tai kalendoriniai dienai. Ir ta diena buvo svarbi, nes vėjas yra svarbus ir malūno sparnus suka, ir valtį gali nunešti arba nuo kranto arba į krantą. Ir žmonės tą dieną spėdavo apie tai, kokie žiemą bus orai. Ir mum vėjas taip pat yra svarbus kaip botanikam, nes žinome, kad jis perneša kai kurių augalų žiedadulkes, kai kurių augalų sėklas ir be jo augalė neatrodytų tokia, kokia ir dabar atrodo. Dėl to galvojam, turim pagerbti vėją, jo labiau, kad renginių vasarą netrūksta žmonėm. O va tų rudeninių kaip ir yra nedaug. Tai tokia tradicija pradėjome ir jeigu žmonės rinksis tą šventę, tai ją ir tęsim. Kas laukia renginio programoje, kaip atrodys ta vėjų diena, ko gali dalyviai tikėtis? Pati šventė yra žymiai mažesnė už mūsų didžiąją žolinę. Ir tai yra jauki, nedidelė šventė, jin yra neilga, trunka beveik 3 valandas, bet turinė joje yra. Pirmiausia, tai augalai, pats sodas visada yra išpuoštas ir laukia lankytojų, bet lankysis ir draugai. Tai pirmiausiai literatai, 3 literatės skaitys eiles. Dažniausiai jos parenka eiles, kurios susijusios yra susijusios su vėju. Taip pat smagumynų mokytoja Lina ruošia žmonėms balionų lankstymo edukaciją, kai galima padaryti pudelį, gėlį ar dar kažką, čia Lina geriau žino, tai jinai pati parodys, pristatys. Pakvietėme ir džiaugiamės, kad sutiko Šiaulių municipalinės aplinkos tyrimų laboratorijos atstovai dalyvauti, nes jie, kaip žinom, matuoja Šiauliuose mūsų orą, tai yra tai, kuo kvepuojam, kitaip sakant, matuoja vėją. Tai ne tik jo greitį, bet ir kuomis yra užterštas arba neužterštas. Jie gerai yra įsigilinę šioj problematikoje, tai jie čia žadėjo atsivežti ir prietaisų parodyti, ir žmonės pakonsultuoti, nes gyventojams gali kilti klausimų. Taip pat dalyvauja mūsų kolegos Šiaulių akademijos STEAM centras, dalyvauja Birutė Kuicienė jau ne pirmus metus, kviečia piešti, jų užsiimo meno terapiją, taip pat dalyvauja iš Žemaitijos skautų organizacijos atstovas, kuris pristatys skautišką vėją ir taip kaip skautai pasinaudoja vėjų arba apsisaugo nuo vėjo. Taip pat vyks ir konkurso Vėjo marškiniai paroda,
paskui kurį buvo kviečiami dalyvauti visos Šiaulių miesto mokyklos, ugdymo įstaigos ir gyventojai. Dalyvauja studija Šėlsmas, kurie atsiveš draugiškų naminių ir egzotinių gyvūnėlių. Vaikai galės paglostyti juos, tai irgi proga susitikti su gyvūnėliais tokioje saugioje aplinkoje. Taip pat dalyvauja Šiaulių technologijų mokymo centras. Jie ne tik priiminės lankytojus tą dieną, bet ir šiuo metu kūrė tam tikrą statinį, floristinę didžiulę kompoziciją vėjo sukūrys. Turime tokią tradiciją per vėjų dieną, kad organizuojame lėktuvėlių lankstinių varžybos. Tai šitoje pievoje galės susirinkusieji varžytis čia ir mėtyti lėktuvėlius, kas toliau numes. Pati šventė, tai jinai, įėjimas ją nekainuoja, bet rekomenduojame pasipuošti. O to šventės apdaras, tai rankoje turėti kažką, kas skrenda. Ar tai vėjo malonėlis, ar tai kažkokia sapnų gaudyklė, kur irgi gali būti susijusi su vėju, plevesuoti vėjuje. Ar kažkas dar išradingesnė. Detaliau apie šventę galite sužinoti iš mūsų socialinės paskyros Facebook'e. Iš tiesų labai įdomi, visko pilna programa, turėsim ir poezijos, ir aktyvesnių veiklų, tad manau, kad kiekvienas lankytojas galės surasti savo mėgiamą ir patinkančią veiklą, tai iš tiesų labai paraginsiu visus žiūrovus, žiūrinčius atvykti, praleisti čia šeštadienio popietę ir paminėti vėjų dieną. Tai padėkosiu Jums už pokalbį, Martynai. Ačiū Jums. Netrukus orų prognozė. Gražaus likusio vakaro. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus, puspriekabės ir specialią techniką. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Išnuomoja specialią įrangą vilkikų buksiravimui. Išnuomoja administracinės patalpas biurams ar komerciniai veiklai. Yra įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Įspūdinga baleto trupė International Festival Ballet grįžta į Lietuvą. Pasakiškos dekoracijos, prabangus kostiumai, elegantiškas atlikimas ir didžiausias pasaulyje gulbių ežeras. Scenoje net 48 šokėjos gulbės. Pasirodymas lydimas simfoninio orkestro. Lapkričio 5 dieną Kauno Žalgirio arena. Lapkričio 6 dieną Klaipėdo žvejų rūmai. Lapkričio 7 dieną Šiaulių arena. Lapkričio 8 dieną Vilniaus koncertų salė Kompensa. Bilietus platina Bilietai LT. Penktadienis bus vis dar šiltas ir saulėtas. Artimiausia naktis iš ketvirtadienio į penktadienį bus giedra. Nakties metu oro temperatūra sieks 14-16 laipsnių šilumos. Pietryčių krypties vėjas 4 metrai per sekundę. Penktadienį bus taip pat giedra. Po pietų gali pasirodyti pavieniai debesys. Ryte oro temperatūra svyruos apie 15 laipsnių šilumos. Įdienojus oras sušils net iki 22-23 laipsnių šilumos. Pietvakarių krypties vėjas 4 metrai per sekundę. Vietomis jo gūsiai bus 7 metrai per sekundę.